Na, treneri, ką tik kalbėjom su Panevėžio komandos treneriu, gyrė iš tikrųjų rungtynės, kovingos rungtynės ir jis sakė, kad rungtynės nebuvo panašios į karą. Taip galima būtų spręsti pagal geltonų kortelių ir raudonų skaičių. Pasižymėjo tame fronte ir jūs. Jo, buvo daug emocijų, sakykime, tai ir kortelė gal kažkiek tai aišku pasikaršiavau, bet vis tiek emocijos liejasi per kraštus. Paskutinės minutės, sakykime, laukiam 3-4 minutės keitimo. Tai aš manau, nu, kiekvienas mano vietoj būtų gal daręs panašiai kažką tokio. Grįžtant prie pačių rungtynių, tokios irgi permainingos ir turėjo šansą ir liko mažumoje, bet irgi džiaugsmas ir po to iš karto toks liudesys bango. Kas pavyko ir kas nelabai šiuose rungtynėse jūsų komandai? Sakykime, pirmas kelinys pradžioje 20 minučių, aišku, jeigu atidžiai žiūrėjot, matėsi, kad Panevėžys kontroliavo, kūrė mum problemą, sakykime, prie mūsų vartų. Paskui šiek tiek apsilygino rungtynės, valdėm kamuolį, stengiamės irgi kontroliuoti kamuolį, sakykime, ko ir prašėm prieš rungtynės, neprasileis greito įvarčio, svarbiausia buvo užduotis. Sakykime, gynybui tokių kažkokių labai didelių klaidų nepadarėm. Po pasiekto įvarčio išlyginom, bandėm rizikuoti. Aš manau, kūrėm progas kažkokias, tai vis tiek kūrėm problemą, sakykime, Panevėžio komandai, paraudonos kortelės, sakykime, perėmėm kontrolę pilnai, bet kažkur pritrūko, gal paskutinio perdavimo, kažkur tikslumo. Ir ko pasikoja, aišku, prasileidom tokį, sakykime, mano supratimų vaikišką įvartį, kai lieka 10 sekundžių, tai, aišku, apmaudu yra. Skaudžiausia, taip, nes atrodo tik išmuš kamuolį, bet vėl čia nieko nenoriu kaltinti, bet tokioj situacijoje norėtųsi matyti lyderius komandoj. Mes nesam kažkokia žema komanda, kad užriektų, užšauktų ant savo komandos draugų, išmuštą kamuolį, viskas rungtynės baigtas. Kas skaudžiausia, kad to aš pasigėdau. Na, buvo šiandien ir debiutas, ir beje, gan sėkmingas, nes žaidėjas pirmą kartą pasirodęs, išlygino rezultatą. Šį žaidėją seniai stebite? Stebėmės kokias 3-4 rungtynės, kaip jis rungtyniavo pirmoji lygoj. Ir kiek domėjomės, tai atsiliepimai geri, jis mums tinka, pagal stilistiką, sakykim, to pasikojo, šiandien visą dieną klubo darbuotojai dirbo, kad jį užregistruoti ir neveltui, tas pasiteisino, sakykime, iš jo laukiam daugiau įvarčių ir manau, kad jis mums padės ateityje. Tai linkiu daugiau gal tokių teigiamų emocijų paskutiniam sekundėm. Ta, ką šiandien, nu, varžovų treneris pajutė, kitą kartą gal jūs pajusite. Reik manyti, kad bus kitą kartą geriau. Gerai.